gera, kai kažkas pasirūpina būtimi. Surask savo būties pagalbininką novastar.lt. Tik dabar pasinaudok nuolaidomis visai namų technikai. Tvarka būtyje, tvarka gyvenime. Elektronikos parduotuvė novastar.lt. Labas, aš esu jums neabejingas Timūras. Šį pirmadienį turiu jums tiek žinių apie žiaurę rusų karinę chaltūrą Ukrainoje, brangstančių dinozaurų sulčių pavojus mūsų kasdienybei, Lietuvos, Lenkijos ir Ukrainos premjerų sueitį ir jos aidus, bei pakalbėsiu apie komunistinės Kinijos norą padėti komunizmo išradėjams. Iki kaklo Ukrainoje įklimpusi senarusišką kaliausią Putinas, kartu su savo vagiliaujančiu špicu Šoigu, panašu, kad paniro į visišką desperaciją. Todėl dabar užsiminėja civilių naikinimu ir NATO šalių bauginimu. Bauginimą karo nusikaltėliai vykdo ne tik žodžiais, bet ir po truputį perina prie veiksmų. Sekmadienio rytą Rusijos pajėgos atakavo karinį objektą Lvivo regione Ukrainoje, kuris nuo sienos su Lenkija yra nutolęs apie 20 km. Pranešama, kad į tarptautinio taikos palaikymo ir saugumo centro karinę bazę buvo paleista 30 raketų, žuvo daugiau nei 30 žmonių, o dar daugiau nei 100 sužeista. Kalbant apie civilių žūtis, viena iš nėščiųjų, evakuotų iš susprogdintų gimdymo namų Mariupolyje, mirė kartu su savo kūdikiu. Apie tai pranešė Amerikos balso žurnalistė Asia Dolina. Kaip pasakytų Lavrovas, puiku, denacifikacija vykdoma sėkmingai. Taip pat šį rytą rusų artilerijos sviedinys pataikė į 9 aukštų daugiabutį Obolonės gyvenamajame rajone Kijeve. Mažiausiai vienas žmogus žuvo, dar 10 sužeista. Tikiuosi rašistams ir jų televiziniams melagiams gyvenamosiose namuose vėl vaidenosi priešai, nes jie tokiu būdu vaduoja žmonės nuo kažko, tai labai iškrypiliškas tas rusiškas rūpestis, na? Ir čia tikriausiai slėpėsi nacija, ar ne? Okupanto subombarduotame Snihirevkos mieste. Užfiksuota ir daugiau rusofašistų nusikaltimų. Kaip teigia Ukrainos rados žmogaus teisų komisarė Liudmila Denisova, Rusijos pajėgų kariai vykdo laikinai okupuotų teritorijų gyventojų terorą. Štai Energodaro mieste kareiviai muša ir kankina žmonės tiesiog gatvėse. Grobia praeivius, atima automobilius. Kyivo srities kaimuose taikdariai išlaisvintojai plėšia ir daužo namus. Atima gyventojų daiktus ir maistą. Štai kokia aukšta kultūra ir moralė rusiškame pasaulyje. Šįryt rusai taip pat pasikėsino į žymėją Antonov lėktuvų gamyklą Ukrainoje. Pranešama, kad per apšaudymą žuvo 2 žmonės, dar 7 sužeisti. Nesuvokiamus žuvusiųjų ukrainiečių civilių skaičius okupantai pasiekė Mariupolyje. Teigiama, kad nuo apšaudymų ir visiškos miesto blokados padarinių žuvo daugiau nei 1,5 tūkstančio žmonių. Ukrainos prezidento Vladimiro Zelenskio patarėjas Oleksijus Osterovičius teigia, kad šiuo metu būtent ten vyksta aršiausios kovos. Ta prasme, rusų fašistai per ganėtinai trumpą karo laiką nužudė netoli 3 000 civilių. Kad jums būtų aiškiau, paaiškinsiu, jog nors rusai su galinga didybė prisimena savo protėvių kūnais išsaugotą ir išgelbėtą Stalingrado blokadą, dabar patys taiko nacių metodus prieš taikius gyventojus. Va kaip kartais istorija pasisuka, ką? Kalbant apie blokadą, Jungtinės karalystės gynybos ministerija savo ataskaitoje pranešė, kad Rusijos kariai blokavo Ukrainos juodosios jūros pakrantę, atkirsdami šalį nuo tarptautinės jūrų prekybos. Panašu, kad dar ne visi rusų kariniai laivai nuplaukė nachui, o gaila. Yra šiek tiek žinių ir dėl dangaus virš Ukrainos uždarimo. Paskelbtame interviu italų laikraščiui Europos Sąjungos karinio komiteto pirmininkas generolas Claudio Grazianas pranešė, sprendimą dėl neskraidimo zonos virš Ukrainos įvedimo gali priimti tik Jungtinės tautos. Kitaip tai būtų karinis veiksmas prieš Rusiją. Tai tikiuosi, kad Jungtinės tautos tikrai apsijungs ir priims atitinkamą sprendimą. Nes nusuprantu, kad vakarų civilizacija pagal įstatymo raidelį viską mėgsta daryti. Bet hebra, mes čia turime beprecedentį istorinį atvejį. Šiandien susitiko Ukrainos ir Rusijos diplomatinės delegacijos. Aišku, buvo tikimasi sprendimų. Sprendimų nėra. Buvo paskelbta pertrauka iki rytojaus. Zelenskis pranešė, kad nors darybos vyksta, jos vyksta sunkiai. Pagrindinė to priežastis – skirtingos šalių politinės sistemos. Na, su šiuo teiginiu aš visiškai sutinku. Visas pasaulis mato, koks yra Zelenskis ir koks yra Huilo. Yra 3 tipų žmonės. Tie, kurie piktinasi kylančiomis degalų kainomis, tie, kurie sako, kad mokės kad ir 10 eurų už litrą dizeliuko, jei tik nuo to bus blogiau Putinui. Ir žinoma, tie, kurie sėdi namie, nes nenori piltis degalų už tokias kainas. O dinozaurų sulčių kainos toliau kyla dėl karo Ukrainoje ir vakarų sankcijų Rusijai. Tačiau čia dar ne viskas. Lietuvos verslo konfederacijos viceprezidentas Marius Dubnikovas sako, kad degalų brangimas neišvengiamai didins visų prekių kainas.
Jam antrina Lietuvos maisto pramonės asociacijos valdybos pirmininkas Mindaugas Narskis. Maisto pramonės įmonėms gali tekti ne tik didinti produkcijos kainas, bet ir keisti planus, peržiūrėti atlyginimų politiką, atsisakyti plėtros. Vežėjų asociacija Linava irgi paveikslą piešia tamsiomis spalvomis ir sako, kad vis daugiau įmonių bus priverstos persikelti į kaimininės šalis ar tiesiog bankrutuoti čia. Pas kokius kaimynus kraustyti žada Linavos nariai, aš nelabai suprantu, nes visame laisvame pasaulyje degalai brangsta vienodai. Kadangi demokratiškasis pasaulis atsisakinėja arba aktyviai ieško būdų, kaip atsisakyti Rusijos naftos ir dujų, tenka ieškoti, kuo jas pakeisti, o pakeisti reikia nemažai. Pavyzdžiui, Europa per mėnesį importuoja apie 1 milijoną tonų dyzelino iš Rusijos. Gera žinia, kad artimiausių metų kainos truputį kris, tačiau po šio malonaus kritimo mūsų laukia vėl nedidelis ūktelėjimas. Valdžia jau galvoja, ką čia daryti. Variantai yra keli. Pirmas – mažinti ir taip vieną mažiausių akcizų Europoje. Pasak Seimo nario Mykolo Majausko, akcizo mažinimas dyzeliną atpigintų 5 centais, o benziną netgi 13 centų. Kitas būdas – mažinti PVM. Čia jau būtų didesnis kainos kritimas. Benzinui 45 centai, o dyzelinui 35 centai. Deja, šio sprendimo mes negalime priimti be Europos komisijos leidimo. Be to turime suprasti, kad kiekvienas mokesčių sumažinimas sumažins ir biudžeto pajamas. Vien dėl akcizo apkarpimo valstybė, o tai yra mes visi, prarastume net 127 milijonus eurų. Tai čia yra daugybė kilometrų nepakloto naujo asfalto ir kitų gėrybių. Šiuo metu dalyje Lietuvos degalinių A95 benzino kaina yra maždaug tokia, o dyzelinas vietomis viršio netgi 2 eurus už litrą. Va čia klausimas jums, mėlieji. Kokius pokyčius savo kelionių įpročiuose įvesite jūs? Minsite dviratį? Pirksite elektrinį paspirtuką? Važiuosite viešojo transportu galbūt daugiau ar dažniau lankysite savo senelius, kad jie kažkaip tai pašelptų? Pasidalinkite komentaruose, labai bus įdomu. O įkvėpimui labai rekomenduoju pažiūrėti Laisvės TV eteryje debiutuojantį legendinį klausimėlį su Juru Jankevičium. Čia įkvėpimui bus gerai. Lietuvos, Lenkijos ir Ukrainos premjerai kalbėjo, kaipgi dar galime padėti Ukrainai. Mūsų ministrė pirmininkė teigė, kad šis susitikimas buvo planuotas kur kas anksčiau ir turėjo atrodyti visai kitaip. Viską sugadino šudiniausias pasaulio žmogus Vladimiras Putinas. Ingrida Šimonytė susitikime išreiškė begalinį solidarumą Ukrainai ir jos žmonėms. Jų begalinė drąsa ir pasiryžimas šiandien gina ir visos Europos laisvę. Kalbant apie pagalbą, vakar iki 10 valandos vakaro pabėgėlių centre registravau nuo karo pabėgusius žmonės, moteris ir vaikus, daugiausia moteris ir vaikus, ieškodama jiem būsto. Anot jos, iš Ukrainos premjero Deniso Šmihaliaus pavyko išgirsti, kokie svarbiausi Ukrainos poreikiai yra šiuo metu ir kaip būtų galima koordinuoti veiksmus, teikiant šią pagalbą. Po susitikimo premjerė teigia, kad visa Lietuva bus su ukrainiečiais iki pat pergalės. Ir aš to tikiu, nes ir pats taip manau. Šimonytė taip pat paneigė visas abejones, kad sankcijos nėra labai veiksmingas ginklas. Pasak jos, tikrų sankcijų mes niekada neturėjome ir tik dabar pradedame jas taikyti. Visa sankcijų poveikį, žinoma, pasireikš tik tai ilgalaikėje perspektyvoje, bet mes turime ir dabar jas stiprinti ir plėsti tam, kad Rusijos karas prieš Ukrainą kainuotų kaip įmanoma brangiau. Besitęsiantį karą komentavo ir su prezidentu bei kariuomenės vadu susitikęs krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas. Jis teigia, kad į tarptautinį taikos palaikymo ir saugumo centrą Ukrainoje, esantį vos 20 km atstumo nuo Lenkijos sienos, paleistos rusų raketos rodo, kad Rusijos pasiryžimą išbandyti ir mūsų tas raudonasias linijas, kur jos siekia, ar tik tai siekia iki Lenkijos Ukrainos sienos ar toliau. Oi, aš net negirdėjau, ką ten sakė Anušauskas. Aš į tą įdomų žmogų fone užsižiūrėjau, ne? Kaip ten bebūtų, tegul visas Rusijos karinis laivas eina. Rusijai žopa. Labai žopa. Tai rodo įvairūs video, kur fermeriai tempia rusų karinę techniką. Tačiau naujausia žinia galimai rodo naują žopos gylį. Autoritetingas JAF leidinys Financial Times teigia, kad Rusija paprašė Kinijos karinės pagalbos invazijoje į Ukrainą. Tiksliau karinės įrangos ir dronų. Tai kaip ir gyvenime būna, kaip pritrūksti butelio, paprastai eini pas čerkelę mėgstantį draugelį, ar ne? JAF iškart perspėjo Kiniją, kad šis susidurs su pasekmėmis, jei padės Rusijai išvengti sankcijų. Baltieji rūmai pridėjo, kad Kinija dar prieš invaziją žinojo, jog Rusija planuoja kažkokią aferą, bet nesuvokė tos aferos masto.
Beje, JAV ne tik primiktinai pareikalavo Kinijos nefinansuoti Putino karo, bet ir pasakė, kad turi priemonių, kaip sustabdyti šį finansavimą. Kaip? Nežinau, paslaptis. Nereikia stebėtis, kad Kinijos užsienio reikalų ministerija apkaltino JAV piktybiškai skleidžiant dezinformaciją. Tiesa, Kinijos atstovas tiesiogiai nepaneigė sklindančios informacijos, o tik pasakė, kad čia yra fake news. Visgi yra informacijos, kad Kinija ruošiasi padėti Rusijai. Jei tai būtų tiesa, nebūtų labai gerai. Priminsiu, kad tik prasidėjus Rusijos invazijai, Kinija pasmerkė Jungtinė karalystė, JAV ir kitas šalis už ginklų tiekimą Ukrainos kariuomeniai, sakydama, kad taip jos pila kuro į ugnį. Tačiau jei JAV žvalgybos informacija yra tikra ir Pekinas įvykdys šį prašymą, jie tokiu būdu patys pavaišintų karo ugnies liežuvius degiuoju skysčiu. Na, o pati Rusija sako, kad jokio pagalbos prašymo nebuvo. Kitaip tariant, vanduo vis dar šlapias, saulė vis dar teka rytuose, o Rusija vis dar meluoja. Pasklidusi informacija galėjo būti išviešinta tyčia, mat šiandien JAV ir Kinija Romoje susitinka pasikalbėti. Taigi Kinai gali būti priversti aiškintis ir teisintis, na, gal ir gudrus ėjimas. Plus priminsiu jums dar vieną dalyką. Rudoji meška su raudonuoju drakonu turi neblogus energetinius santykius. Maždaug 100 milijardų dolerių vertės, todėl taip maloniai ir burkuoja. Ir šioje vietoje aš prisimenu seną gerą posakį. Pasakyk, kas tavo draugai, pasakysiu, kas esi tu. Kinija. Blitz naujienos. Černobylio atominiai elektriniai vėl nutrauktas elektros tiekimas. Ukrainos energetikos operatorė pranešė, kad elektros energijos tiekimo linija buvo sugadinta okupacinių rusų pajėgų. Dar sekmadienį Kijevo energetikos pareigūnai pranešė, kad elektrinėje pavyko atkurti elektros tiekimą, kuris buvo nutrauktas, kai Rusijos pajėgos užgrobė objektą pirmosiomis invazijos dienomis. Klaipėdoje atidarytas ketvirtasis šalyje karo pabėgėlių iš Ukrainos registracijos centras. Jis įkurtas Klaipėdos futbolo sporto mokykloje. Lietuvoje užregistruoti daugiau nei 12 tūkstančių pabėgėlių, iš jų 994 Klaipėdos skyriuje. Registracijos centrai jau veikia Alytuje, Marijampolėje ir Vilniuje. Antradienį toks centras atvers duris Šiauliuose, trečiadienį Kaune. Norvegijoje prasidėjo didelės NATO pratybos Cold Response 2022, planuotos dar prieš Rusijos invaziją į Ukrainą. Pratybose dalyvauja 30 tūkstančių NATO ir kitų šalių partnerių karių. Jų tikslas – išbandyti, kaip Norvegija savo teritorijoje priimtų sąjungininkų pastiprinimą pagal NATO chartijos 5 straipsnį. Draugai, noriu priminti šios dienos komentarų temą. Mane domina jūsų planuojami veiksmai brangstančių degalų akivaizdoje. Gal pirksit elektrinį paspirtuką, gal daugiau važinėsit viešuoju transportu, gal minsit dviratį, ar dar kažkas, ko aš nežinau, parašykit labai įdomu. O šiaip po visų šių karo vaizdų ir naujienų su kolega noriu šiek tiek apvalyti jums ekraną. Šiandien tiek žinių, rytoj čia vėl būsiu aš. Iki.